Labas rytas. Šiandieną važiuoju pas Kalvį į dirbtuves. Noriu nusikalti peilį, jeigu taip galima pasakyti, būtent skirtą šitai kelioniai. Kažkaip tai visada buvo labai įdomu, kaip tas visas procesas vyksta, kaip tas peilis gimsta. Tai va, tai mane nuteikė tokiai visai dienai pilno darbo, ne keliom valandom, netgi 14. Tai pasistengsiu visą procesą jums pafilmuoti, parodyti. Aišku, ten, sakė, 2 rankos dažniausiai visada yra užimtos, na, bet reikės paieškoti ir 3. Kaip atrodo Kalvė. Kur kalami peiliai, teisingai? Taip. Teisingas terminas, kalami peiliai. Kalami peiliai, kalavijai, kirviai. Aha. O, prašau. Nu gerai. Kiek čia dirbsim valandų šiandieną? Tiek, kiek reikės. Supratau. Nuo 9 iki kokių 7-8, sakykime. Tai super, tada labai gausis geras peilis. Taip. Gerai. Dabar baltas popieriaus lapas, nuo ko ir prasideda peilio gamyba. Gerai. Tai jums reikės nusipiešti tai, ko norit, 1 prie 1, kad žinot, link ko einam. Procesą gali keistis, bet kad žinotumėt, koks tikslas. Supratau. Pirmiausia, sunkiausias darbas laukia, tai nusipiešti pačią peilio geležtę, tokią, kokią tu ją įsivaizduoji. Tai kažkaip tai bandau. Ir ją paskui sakė, reikės iškalt. Tai va, kažkaip va taip, va, šito mes jau nenaudosim. Taip, 12 cm geležtė, kad būtų patogu kažką dirbti, bet būtų ne per daug, kad netrukdytų. Žaizdras jau užklotas. Iš tai tokio metalo gabalo, koks čia plienas? O2 plieno turės gimti peilis. O, prašau. Kiek čia gramų? Gramų nežinau, čia centimetro storio. Centimetro storio. Rūdyjantis plienas. Į dujinį žaizdrą dedamas yra šitas metalo gabalas, kad šiek tiek pašiltų. Metalo gabalas yra panašus su esančia aplinka, kurioje jis yra, ir jau neužilgo bus galima kalti. Dabar ploninam. Iš 1 centimetro darysim. Gerai? Viskas dedam, gražinam atgal. Viskas gražinam atgal. Na va, nu tai taip ir žaisim dabar šiandieną. Dabar smailinam. Va, biškai jau šiek tiek panašiai į peilį. Atgal į pirtį. Čia jau šiek tiek panašiai į peilį. Ir mes dabar dėsim jį po presu. Kaip vadinasi tas daiktas? Pneumatinis kūjas. Nu, po pneumatinių kūjų. Ir dabar mes jį ploninsim ir ilginsim automatiškai, taip? Nu, jau truputėlį susipažinau. Tai gerai. Kur šitą? Šitą ten prie žaizdamas. Čia dar vienas peilis išeis. Jo, o šitą tada... O, prašom. Peiliukas. Po biškutį gimsta. Jau vandenys nutekėjo.
formuosime ašmenų nuolydį. Šitokių kampų, ane maždaug? Geležtę pakreipiam. Ir jau metalas atšalo atgal į pirtelę. Nu ką, pabaiginėjom po biškį su jakutu. Geležtė kaip ir baigta, nes susisuko maždaug 10, 11, 12 per kokias 3-4 valandas grubiai. Tai va, tai dabar štai taip atrodo geležtė, baigta jau. Ir mes ją dabar dėsim štai čia va. Ir uždengsim vata. Kad jinai atvėstų turbūt iš palengva, taip? Tai vat. Antras sluoksnį. Gerai. Valanda gera, peilis jau turėtų būti ataušęs, atvėsęs. Va, štai toks. Dar šiltas. Dar gerokai šiltokas. Na va, taip atrodo. Padarėm štai tokią peilio gelažtę. Ką, dirbsim toliau dabar. Geležtė ir būsima rankena. Nu ką, įdėsim darbą ir pažiūrėsim galutinį rezultatą. Kol kas toksai. Žiūrėsim, kaip paskui atrodys viskas. Tai vat, dabar mes pašveitėm šitą peilį. Vaizdas toks. Na ką, dabar reikės grūdinti, o čia bus rankena iš lietuviško karelinio beržo. Tai vat, nu tai ką, dabar grūdinsim. Darom vietą rankenai, kad labai neprikeptų, reikia saugot karelinį beržą. Turim skylytę, sugręžtų reikia pragręžti vat šitaip, kad būtų eitų maždaug taip link vidurio. Kadangi čia smailėjantis galas yra, tai mes čia kišim visą šitą geležtės, kaip jisai vadinasi? Įkotę. Įkotę. Tai va, tai po biškį turim važiuoti kažkaip va taip. Va. Na va, viskas. Įkotėj, štai šitai vietai skylė padaryta. Dabar bandysim įmaut peilį į šitą karelinį lietuvišką beržą. Bandom tada. Na va, šitaip. Nu ką, o ko ne peilis? Peilis dabar gražiai apdirbsim šitą medžio gabalą, gabaliuką. Irgi toks, sakyčiau, modernus moderni šių laikų rankena būtų. Nelabai patogi, bet atrodo visai neblogai. Prašau, koks šedevras, bet dar aišku ne pabaiga. Dėsis kaip ornamentas toksai, taip? Ragiukas. Čia reikia labai jau delikatnai. Tiesiai? Labai reikia gražiai. Iškišimsiu. O, liuks. Gražiai. Techniškai gerai. Tvarkoj, tęsim darbus. Kuriamas yra dujinis žaizdras, kadangi grūdinsim peilį. Temperatūra viduje yra 1100 laipsnių, o va štai čia išorėje yra tik 200. Nu va taip, vyrukai ir dirba. Dabar bandysim inicialus įkalt. Į pašildytą, pakaitintą šiek tiek metalą. Taip, čia dedu tada, ne? Liuks.
Per vidurį kažkaip taip. Gerai. Antrą nespėsiu. Good. Neprakaliau? Dabar raudom žmonėm dabar. Man atrodo matosi. Ui, karšta. Liuks. Gerai. Viskas, kuprytė žiūri, gerai? Aha. Taip grūdinamas peilis. Nugara paliekama, kad metalas nebūtų toks kietas ir šiek tiek amortizuotų peilį. Tai nugarytė palieka miškišką, kaip ryklio. Dabar, kol laukiam, kol atvės peilis po grūdinimo, apžiūrinėju Adomo dirbtuves, ko iš čia prisigaminęs. Tai kirvukas. Anksčiau kažkaip tai kelionėse tokio kirvuko neimdom, kadangi, sakydom, labai daug sveria. Tai kirvis sverdavo apie, na gerai, 1,5 kilogramo, kažkaip 2 kilogramus. Tai buvo galima praktiškai savaitę laiko maitintis, jeigu pasiėmus maisto vietoj to kirvio svorio. Tai šitas kirvis sveria 400 gramų. Puikus, aštrus, lengvas, tvirtas. Tai na, nežinau, kam ten reikalingi visokiausių šustriausių firmų kirviai, kurie taip pat nėra lengvi ir ne ką pigesni. Tai va, alternatyva. Super daiktas. Jo visa šita lengvumo paslaptis tai tiesiog va, išpjauta gražiai. Nu, kaip sakyti, dalis ta, kuri reikalinga kirtimui palikta. Bukmedis. Kirvis tiesiog medinis kotas, nudegintas, apdegintas ir impregnuotas aliejumi. Ir spalva gera, viskas labai paprasta. Ir super ir atrodo, ir rankui labai gerai jaučiasi. Kaip prilipęs. Čia praktiškai kaip peilis gali net veikti. Ant tiek aštrus kirvis, kad gali net pjausti duoną. Geras daiktas. Ką tik po grūdinimo. Nu, gražiai atrodo. Nieko tai nusišveis. Po grūdinimo vaizdas toks. Va, matosi inicialai. Ir dabar belieka eiti šlifuoti toliau. Dabar dar jaučiasi toksai maloniai šiltas peiliukas. Dabar darom tokį, kad užsidėtų geležtę. Vadinasi, šitaip įsimautų. Oi, geležtės. O šitaip pat. Tai dar čiučiut toks tarpas yra. Tai reikia jį su va, tokiu smulkiu daiktu paimti ir čia vat kažkaip tai suorganizuoti, kad tilptų, padaryti tokį tarpuką. Niekur nepaskubėsi labai smarkiai. Reikia kantrybės ir tokio kruopštumo. Judam link finišo tiesiosios po truputėlį. Po truputėlį vaizdas, vat kaip matot. Ragiukas jau paruoštas. Nu, ir einam dabar šlifuot rankeną. Na va, pavyko dabar padaryti tokią rankenėlę peiliui. Įstatysime ją dabar ir matysim neužilgo galutinį rezultatą. O, karalinis beržas su ragiuku. Nu, neblogai atrodo. Paruošta rankenėlė klijavimui. Apvyniota plėvelė ir peilis. Čia pavalgyti turim. O, prašau, koksai servisas. Štai koksai peiliukas gavosi. Na ir ką, dedam į šitą?
Dedam. Merkiam. Opa. Prašau. Matinis, kad įtrauktų aliejų. O, kaip viskas vyksta. Geras. Ir taip impregnuojama rankena, taip? Stabilizavimas aliejų. Žiūrim, kas čia gavosi dabar. Kaip ta rankena atrodo. Tai nubėgs, ne? Iš učiuką. Nu, atrodo gerai. Taip. Opa. Čia dabar tiesiog aliejus. Impregnuotas aliejum. Viskas. O čia skirtumas iš karto matosi dar kaip atrodo. Trūko galiuko. Liuks. Dabar belieka šitą gražuolį pagalast. Ir bus galima naudot. Baigėme peilio gamybą. Peiliuką toj parodysiu. Viskas užtruko mums su Adomu 11 valandų. Nuo metalo gabaliuko iki štai tokio peiliuko. Bet peilis gražumo, o aštrumo tuoj pademonstruosim. Na ką, bandom peilio aštrumą. Dienos darbo rezultato įvertinimas. Prašome. Visi prašome rinktis pas Adomą ir pasigaminti po peilį. Ką tik baigiam darbus. Užtrukom praktiškai 11 valandų, kol nusikalėm peilį, kol pasidarėm rankeną, užsigrūdino metalą, na ir panašiai. Nu, jaučiasi toks nuovargis. Visą dieną ant kojų, bet patirtis žiauriai faina. Nu, tikrai, iš tikrųjų tai rekomenduoju, kas turite kokį laisvą savaitgalį. Čia tokia labiau gal vyriška veikla, bet kiek žinau, atvyksta ir moterys nusikalti savo pirmo peilio, tai tikrai rekomenduoju. Adomo kontaktus paliksiu apačioje. Tai va, kas norės susiregistruos. Na ir ką? Rytoj eisim pas bites, o šiandien jau vėlyvas vakaras, važiuoju namo ilsėtis. Viskas, visiems gero vakarėlio.